Labą dieną, labai ačiū rengėjom, kad mane pakvietėt. Mano vardas Artūras, aš dirbu profesorium ir aš pabandysiu jums papasakoti apie dalykus, kurių jūs nesuprantat. Aš atstovauju šitą T raidę, kuri reiškia technologiją. Bilas Geitsas yra pasakęs tokią įdomią frazę vienos mokyklos moksleiviams, kad niekam nėra įdomus jūsų tapatumas. Pasauliui yra įdomu, ką jūs jam galite duoti. Vienu žodžiu, mes galime labai daug visokių komunikacinių prisigalvoti renginių, galime visaip išsipuošti. Pasauliui vargu ar tai bus įdomu. Pasauliui įdomu yra, ką mes, vilniečiai, lietuviai, galime jam sukurti, kuo jis galėtų naudotis. Tai tada atsiranda ir kultūra, tada atsiranda visa kita. Tai mano pranešimas yra skirtas vienai iš taip vadinamų Blue Sky Technologies, tai yra sparčiai besivystančių technologijų su labai plačiom galimybėm, kurių srityje dirba ir Lietuvos mokslininkai. Aš papasakosiu jums, kaip vystosi technologija ir kuo mes galime prisidėti prie to. Kalba bus apie apšvietimą, atrodytų banalų dalyką. Kai žmonės kovoja su tamsa, prasilgina dieną, iš esmės apšvietimas ir greičiausiai padarė žmogų žmogum, nes žmogus, kuris pasinaudojo, sugebėjo kovoti su naktim, jisai ilgiau galėjo dirbti ir, kaip žinot, darbas ir sukūrė žmogų. Tai apšvietimo technologija prasidėjo prieš 500 000 metų. Kinijoje yra randami laužų nuodėgaliai, datuojami 500 000 metų. Šitą technologiją ir šiandien naudojama, pavyzdžiui, Nepale turi.
tokie vėlgi škotai 19 amžiaus pradžioje išrado klintinę lempą, kurios Lietuvoje šis niekas nežino, nes tuo metu niekas nesilinksmino. Sunkiai dirbo. Tai šita lempa remiasi to, kad anglės, kad degonės ir vandenilio liepsna kaitina klinties gabalą. Tas klinties gabalas gana ryškiai švietė ir tai tuo metu buvo pagrindinis teatrų prožektorių, reiškia, šviesos šaltinis. Iki tol nebuvo tokio stipraus šaltinio, kad teatruose galima būtų prožektoriais apšviesti sceną. Tai čia labai, labai daug šita lempa prisidėjo prie šou biznio. Reiškia, faktiškai yra šou biznio apšvietimo technologija pionieriška lempa. Na, toliau toks vienas rusas atsiradus elektrai, toks buvo Jablačkavas, kuris dirbo Rusijai geležinkeliečiai, grįso tie geležinkeliai negyvai, nuvažiavo į Prancūziją, ten sužinojo, kad išrasta elektra yra, elektros šaltiniai. Kaip tik maždaug tuo metu belgas vienas išrado dinamo mašiną ir jisai sukūrė tokią lempą, vadinamą Jablačkavo žvakę, čia du anglės tokie stripukai, tarp jų gipsas, ten vyksta išlydis, gipsas trupai, po biškį sudega ir tokiam lempom buvo apšviestos kelis metus pagrindinių Europos sostinių alėjos, reiškia aikštės. Vat šiandieną reikėtų Vilniuje kažko tai panašaus, kad irgi pritraukti. Bet kaip sakiau, tai buvo sukurta Prancūzija ir vat jie gali didžiuotis šito, nepaisant, kad rusas sukūrė. Bet Prancūzija buvo padaryta ir Paryžius buvo apšviečiamas. Tai yra labai svarbu. Tai šita lempa greitai nukonkuravo Edisono kaitinamoji lempa. Iš tikro Edisonas ne jos išrado nei ką. Jisai tiesiog supirko konkurentų patentus ir jos užteisė teismuose ir iki šiol skaitomas išradėjo. Bet ta lempa buvo išrasta kažkur 50 metų iki jo. Bet nepaisant to, šiandien dar mes turime va, tų lempų visur. Jas žada uždraus, kadangi iš tikro tai yra toks pečiukas, kuris šiek tiek šviečia, reiškia, baisiai švaisto energiją. Na, o dabartinė technologija apšvietimo, tai remiasi fluorescencinėm lempom, kurios išrastos jau stambių kompanijų 38 metais, jau čia įsijungia didelis biznis, General Electric turbūt girdėta, jum Westinghouse korporacija. Jie išrado tas lempas, kurios dabar dominuoja apšvietime ir aukšto slėgio natrio lempa buvo sukurta Philipso, tai yra mūsų gatvių apšvietimas. O tas gelsvas apšvietimas, kai vakare matot tą šviesą visi, tai yra natrio lempos. Na, kasgi yra blogai su šitom visom technologijom, visom yra blogai, kad jos suvartoja daug energijos. Visos šitos lempos gamina daugiau šilumos negu šviesos. Čia yra didžiausia bėda, o dabar energija, kaip žinot, žiauriai brangsta. Na, Vilniuje vėlgi mes labai turtingi, galim deginti kiek norim. Čia miestas, kaip žinot, yra vienas turtingiausių pasaulyje. Bet esmė yra šitos technologijos, kaip sakiau, tame, kad naudojamas energijos šaltinis yra naudojamas pagreitinti elektroną. Reiškia, tas elektronas, kai greitėja, tai jisai pridaro tokių visokių ten dalykų tame tarpe ir gali, reiškia, sukurti fotoną tą vadinamą, reiškia šviesos kvantą. Bet kai vat, nuo tokio lakstymo, tai susidaro daug šilumos, kuri yra tuščiai įkvojama. Vat reikia nelakstyti daug, o reikia sėdėti vietoje ir daryti tą, ką reikia. Tai vat, buvo sugalvotas toks principas, kuris eliminuoja vat, šitą lakstymą. Ir tada elektronas yra pasodinamas į tam tikrą vietą, ten ateina toks teigiamas krūvininkas, skilė vadinamas. Ir jie rekombinuoja ir sukuria šviesą, niekur nelakstydami. Šitas principas leidžia elektros energiją konvertuoti 100% į šviesą. Ir tuo principu remiasi ta naujoji technologija, vadinama kietakūnio apšvietimu. Ir kietakūnio apšvietimo pagrindas yra šviesos diodas. Mūsų, reiškia, būrų tautoje, kai kada vadinamas LED-u, nes reikėtų lietuviškai vadinti LED, teisingai tas skamba, reiškia, o lietuviškai terminas yra šviestukas. Va, tai šitą LED išrado toks kapitonas Raundas, tai buvo Markonio bendražygis, turbūt girdėjote apie radijo išradėją Markonį. Jisai eksperimentavo su detektoriniais radio imtuvais ir pastebėjo, kad kai kurie puslankiniai kristalai šviečia, kaip per jos leidžiama srovė. Jisai parašė tokį straipsnį, maždaug 100 žodžių, kuris 60 metų buvo užmirštas, bet po to atsirado žmonės, kurie tą įgyvendino, tarp jų toks Nikas Holonjakas iš Amerikos, kuris sukūrė pirmą prekinį šviesos diodą.
O revoliucionierium šitoj technologijai yra laikomas Japonas Shuji Nakamura, kuris išrado mėlyną šviestuką ir jo pagrindu baltą šviestuką. Šiandien galima generuoti baltą šviesą, naudojant puslaikius. Na ir čia matosi tos technologijos raida, kaip augo našumas. Iškia, maždaug žvakės našumas yra 0,01 liumeno iš vato. Nu, šiandien mes su šviesos diodais turime 200 liumenų iš vato. Jau ta technologija vis auga, va čia matosi ir plėtojasi. Ir tai yra maždaug jau 3 kart našiau negu fluorescencinė lempa. Na, Shuji yra mano draugas. Jisai pagal mano knygą paskaitą skaito, kadangi jis kūrė technologiją, sako, aš neturiu kada knygų rašyti, jūs ten Lietuvoje neturit ką veikti, galit knygas rašyti. Va. Tai dabar kokia numatoma nauda iš tos technologijos? Reiškia, šita technologija, kaip sakyti, yra didelė technologija pasaulinio lygio ir jos dėka pasaulyje numatoma sutaupyti 10% visos elektros energijos. Tai yra maždaug nuo 100 iki 200 milijardų dolerių kasmet gali būti sutaupyta, jeigu mes šitos pečiukus visus, reiškia, pakeisime šitom puslaidininkiniam lemputėm. Antra, kad tai yra ne tik ekonomiška technologija, kuri sutaupytų mums daug energijos, bet jinai siūlo visiškai naujas funkcinės galimybės, kurių neįmanoma buvo realizuoti su įprastai šviesos šaltiniais. Bet to yra didžiulis ekologinis poveikis. Jeigu, reiškia, mes realizuotumėm ją, tai pasaulyje sumažėtų CO2 išmetimas maždaug 1000 megatonų per metus ir priedo, jeigu pavyktų užmušti fluorescencinės lempas, mes atsikratytumėm taršos gyvsidabrių. Šiandieną fluorescencinė lempa yra pagrindinis gyvsidabrio tiekėjas į aplinką ir mes visi maloniai to gyvsidabrių kvepuojam, nors tas lempas bando surinkti, reiškia, bet net išsivysčiusiose šalyse 300% sudūžta, gyvsidabris išgaroja, pakliūna į mūsų kepenis, kurios ir taip, kaip žinote, yra stipriai apkrautos visokiais gėrimais ir panašiai. Tai dabar, vat kaip taikymai plėtojasi. Pirmieji taikymai prasidėjo nuo tokių žaislinių daiktų. Pavyzdžiui, atsirado laikrodžiai, aš dar pamenu ir sovietmečiu tokį turėjau laikrodį, kur buvo šviesos diodai įmontuoti vietoj ciferblato, rodė laiką. Reikėdavo paspausti mygtuką, jie tada buvo nenašus, paspausti mygtuką, kad pažiūrėt, kiek laiko. To atsirado kalkuliatoriai. Ten irgi šviesos diodai greit iš ten dingo, nes atsirado skisti kristalai, visokiose telefonų ragelis. Nu, tai viskas buvo tokios baikės, reiškia pasižaidimas, daugiau sakyčiau, čia yra pasilinksminimo negu technologijos. Na ir po to jau atsirado tie vadinami didelio skaičio šviesos diodai, šviestukai, kurie yra našesni jau už lempas ir tada prasidėjo masinis jų taikymas, vėlgi nuo jokingų daiktų. Reiškia, vienas didžiausių pirmų taikymų yra išėjimo ženklai. Pas mus čia yra atsilikęs, čia senovinis, ir Amerikoje tokių nėra. Šitas taikymas, iš kurio tyčiasi pradžioje, visi Amerikoje sako, nu ką čia galima uždirbti, nu ką čia duos, reiškia. Pasirodė, kad šitų ženklų Amerikoje yra 100 milijonų. Ten, kadangi labai griežti įstatymai, ten ne tik ant kiekvienų durų ten po kelis yra iš abiejų pusių, durų daug, ten, kaip žinot, Amerikoje žmonių daug, jie ten vaikštus. Reiškia, tai, nu žodžiu, šitas biznes, reiškia, padarė tos išradėjus milijardieriais ir šitas išradimas taupo Amerikoje 1 teravatvalandę elektros energijos per metus, kas yra maždaug vieno brandolinio reaktorius produktų. Jis sutaupo 1 branduolinį reaktorių, va toks paprastas daiktas, kur yra vietoj įprastų lempučių šviesos diodų. Po to atsirado šviesoforai. Pradžioje raudoni, kadangi nebuvo kitų spalvų, o dabar yra visos spalvos. Šitas irgi taupo Amerikoje 4,5 teravatvalandės į metus. Priedo taupo krūvą pinigų, kad nereikia jų aptarnauti, jie neperdega, 15 metų dirba, nieko nedaro. Nu, vairuotojai turbūt, kurie, nežinau, ar pastebit, nepastebit, kad nebėra šito apgaulingo saulės atspindžio. Aš turiu bent 3 pažįstamus, kurie įvažiavo su senais šviesoforais degant raudonai šviesai, mane, kad dega žalia, nes apgaulingas atspindys buvo saulės. Šita technologija neleidžia to supainioti, priedo spalva labai tiksliai parinkta žalios šviesos ir daltonikams, kadangi iš tikro yra ne žalia šviesa naudojama žaliai mėlyna ir daltonikai atskiria. Jie su savo mėlynų receptorių mato tą
signalą leidžiantį, o įprasta žalia šviesa to, reiškia, seno šviesoforo daltonikai painėjo su raudona. Tai jau šita technologija iš tikro žymiai pagerino eismo saugumą, sumažino municipalitetų išlaidas. Na ir pas mus čia meras buvęs Zokas, mačiau, sėdi, jam buvo pasiūlyta, kažkada vienas mano studentas parašė verslo planą, o čia yra studentų daug turbūt, ir buvo pradėti jie diegti. Bėda ta, kad šiandien tai, ką mes matom gatvėse, pagaminta Turkijai. Mes lietuviai šito patys tokio paprasto daikto pasigaminti nemokam. Mes mokam nupirkti, parduoti. Bet čia yra mūsų didelė bėda. Toliau atėjo į automobilius, dabar Vokietijos ir Prancūzijos automobilių pramonė pilnai yra, reiškia, galinės apšvietimas šviesos diodų. Ir man teko prie šito prisidėti, mane samdė Helos kompanija, kad aš įtikėčiau Daimlerio, tų Audi ir visus tos, reiškia, žmonės, kažkaip tai perėti prie šviesos diodų, jie samdė visur, reiškia, rytų, vakarų, pietų šalių, kad jiem bombint, kad jie galų galę suprastų. Tai aš dalyvau tam procese ir dabar žiūriu tiksliai, visos mašinos jau odegoj turi šviesos diodus. Oro uostas, jeigu jūs nuskrysit į normalų oro uostą pasaulyje, reiškia, ten yra visi pakilimo takai, privažiavimo takai yra žymimi šviesos diodais, kadangi kai įdeda į tą grindinį, 20 metų ten šviečia ir nereik daryti. Pas mus Vilniuje naktį puola ten remontuoti to pakilimo tako, kadangi visą laiką perdeginė lemputės įprastos. Bet jau žadėjo ir čia iš kažkur tai nusipirkti ir atsivežti. Na, visokiausių signalų gali būti ir taip toliau. Šiandien kur dar ta technologija plačiai taikoma? Tai yra milžiniški vaizdokliai, Vilniuje irgi yra toks vienas kitas nupirktas, na, vienas didžiausių yra Times Square Amerikoje. Turbūt girdėjo tokią vietą, New York'e yra Manhattan'e, ten eigaini Broadway'um, link 5 avenių, tai gali šitą pamatyti. Va, tai Nasdaq'as pasidaręs iš 14 milijonų šviesos diodų, va šitą daiktą. Visi jūsų delninukai, mobilus telefonai, kameros, viskas yra pašviečiama šviesos diodais iš apačios ir dabar jau televizoriai, tai atsirado LED televizoriai, kur vietoj lempų įprastų fluorescencinių vidų yra šviesos diodai, jie pašviečia tą skystų kristalo ekraną, dėl to yra labai gražios spalvos. Greitai atsiras organiniai šviesos diodai, jie yra dedami ant plastiko, lankstus, tai bus revoliucija tokia, kad matyt, sunaikins knygą, reiškia, šitas daiktas yra vaizdoklis sulankstamas ir telpantis bet kur ir susukamas į rulonėlį. Ir matyt, tai bus tokia pat revoliucija, kaip knygos, kaip spaustuvės savo metu atsiradimas. Na, masiniai taikymai, tai yra ir gatvių apšvietimas pasaulio, ištisi miestai beje ir turi programas pakeisti apšvietimą iš natrio lempo į šviesos diodus. Čia yra taupama daugybė energijos, priedo tas apšvietimas yra gudrus. Tai yra natrio lempos neįmanoma junginėti, jinai 15 minučių turi įsidegti, pastebėti reiškia, kai tik pradeda ten, pradeda balzganai švietėti, ten kažkas po to įsidega. Užgesina irgi labai lėtai. A šviesos diodą galima greitai junginėti, dėl to galima pristatyti visokių jutiklių, kol pėsčiųjų nėra, kol jie ten sėdi baruose, kaip čia buvo sakyta, ten dar kažkur, tai tik gatvė gali būti. Jis išlindo iš baro, pradeda judėti, tada jutiklis suveikia ir apšviečia gatvę. Tokiu būdu, kol sėdi bare, energija gatvė yra taupama. Nu, žodžiu, čia yra milžiniški pinigai, bet pas mus vėlgi atsirado verslininkų, kurie iš Italijos bando atvežti, reiškia, parduoti, bet patys gamyti nenori, reiškia, jie niekaip mūsų verslas prie to nepribręsta. Pusto apšvietimas tai ateitis, prekių apšvietimas irgi labai didelis biznis yra, reiškia, ir galima gražiau tas prekes parodyti ir šaldytuvose žymiai našiau naudoti ir taip toliau. Netgi yra Amerikoje tokia sekta amišų, gal girdėjot, kuriem draudžia religiją naudoti elektros generatorius, vidaus degimo variklius, bet jų seniūnai susirinko ir pripažino, kad šviesos diodą nuo batareikos galima naudoti, kadangi ten niekas nesisuka, reiškia, ir jų religinių įsitikinimų nepažeidžia,
Tai emišai pradėjo naudoti ant savo karietų, jie iki šiol važinėjo arkliniam karietom, jie pradėjo naudoti šviesos diodų, kurie nuo batareivikų veikia. Atsirado jau automobiliniai žibintai, pastatų apšvietimas, čia beje pirmas Vilniuje pastatas, mano žiniom, Lietuvos energijos apšviestas labai prastos kokybės kinetiškai šviesos diodais, nes pirko neaišku iš ko ir neaišku už kiek, bet pradžioje švietė visai nieko, dabar vis blausiau ir blausiau, nes nesikonsultavo su jokiais mokslininkais. O šiaip Nepale ta technologija, aš ten skaičiau paskaitas, kadangi Lietuvoje tai mane kviečia tik į tokius kvailus renginius, o Nepale mane kviečia ten rimtų paskaitų skaityti. Tai tie žmonės ten vat, nuo to savo pušinės, reiškia, skalos, jie šiandieną pereina tiesiai į šviesos diodą. Jie nėra matę nei kaitinamosios lempos, nei fluorescencinės, kadangi ten nėra elektros ir niekad nebus 4 km aukštė, kurie ten sugeba gyventi. Tai jie naudoja šviesos diodus, vienas man rodė bendrovę, vieną atsivedė, vienas vadinasi, vienas nepalietė savo namuose firmą turi, jis perka turgui tokius bliudukus skardinius, į jos deda japoniškus šviesos diodus, pritaiso maitinimo šaltinį ir po 20 dolerių pardavinėja ir turi pasisekimo. Lietuvoje nuvėjo turgų nėra. Kodėl, nežinau. Va. Medicinoje labai, kadangi mes visi sėdim tose baruose, valgom visokį maistą prastą ir po to sergam, tai medicina labai įdomu Lietuvai. Iškia, yra masė taikymų. Pavyzdžiui, tokia pulso oksimetrija ant piršto čia uždėta šviesos diodas, detektoriukas ir staigiai pamatoja, kiek yra deguonės kraujy. Labai tiksliai. Jeigu žmogus per ilgai sėdi bare, jis jau nugriūna ir įneša pas jį, deguonės stipriai sumažėja, tai greitoji iš karto tą identifikuoja ir uždeda kaukę. Tai yra mūsų miestų irgi daug barų mes turim, reiškia, tai labai gerai. Kadangi, atsakiau, maistą prastą valgom, tai dantys baisiai genda, reiškia, tai šviesos diodai yra pritaikyti dantų plombų kėtinimu, tu vadinamą. Anksčiau tokias lempas didelės. Prie sovietų tai iš vis jų nekėtinu, kaip mes ten nepamenus, ten kramtėm, bet po to buvo tokios lempos, kišdavo tas daktaras tokia didžiulė lempa ir tą plombą kėtino, dabar turi, reiškia, ortodontai tokius mažiukus diodinius kėtintuvus, įkiša ten porą sekundžių plombą sukitėje. Atsirado chirurginis, mes Lietuvoje kūrėm tą sezoninių sutrikimų terapiją, kadangi žiemą trūksta šviesos, o visur tamsu, tai mes gamta žemos depresija, labai gerai iš čia gydyti. Oda galima jauninti, kanadiečiai užpatentavo tokius šviesos diodinės reiškia matricas, kur jaunina odą. Žinot, moteris mėgsta po tose soliariumuose, tai ten gadina odą, kaip žinot, susiraukšlėja, tokios moteriškės baisios, pradeda tepti, to ten viską. Tai vat su šitais galima po to atstatyti kažkiek. Va. Na ir naujagimių geltos terapijoje plačiai taikoma, reiškia, pasirodo dalis naujagimių, kai gimsta, dar matyti tėvai ten per daug tose baruose sėdėjo ar kažkas, bet pas jos pirmą savaitę kepenys neveikia pas vaiką. Tas vaikas dar tik pienų minta, jau kepenys neveikia. Tai, pavyzdžiui, Izraelė tai tą iš karto identifikuoja, vaiką įkiša, reiškia, po tą mėlyną šviesą ir patvarko. Nes tas pasirodo tas brūdas, vat, biruliubinas, kur skyrės iš tas vat, tulžės pigmentas į smegenis gadina. Tai žydai yra dėl to labai protingi, nes jie labai kovoja su šita liga. Pas mus, kai gimsta tas vaikas geltonas, nelabai kas žiūri, dėl to po to žiūri Seimą ten tą visus ir stebės, iš kur jie visi tokie atsirado. Dabar ką mes Lietuvoje darom? Ką mes Lietuvoje darom, tai kadangi esam būrų valstybė, kaip žinot, reiškia, tai mes pirmiausiai augalai susėmėm, salotas visokias auginti, ir galim nitratų sumažinti, užpatentavom tą visą, reiškia, sukūrėm pramoninę, intelektinę nuosavybę, aišku, Lietuvos verslas šito nieko nepaėgė, visi valgo tą brūdą, niekam tų gerų salotų nereikia. Dabar, ir pabaigai, ką galėtume mes mieste, jau čia iš tikro tokios praktiškos instaliacijos galėtų būti, mes esam sukūrę ir užpatentavę technologiją, kuri leidžia naudojant šviesos diodus gauti skirtingą, taip vadinamą, spalvinę kokybę apšvietimo. Reiškia, kad šviesa visą laiką balta tokia pat. Jūs nepastebėsit, kad šaltinio spalva pasikeitė, bet kai apšviečiat objektus, galima kaitolėti tų objektų spalvas. Galima padaryti, pavyzdžiui, blyškius objektus, galima padaryti spalvas sodrias. Prekyba, jūs žinot, kaip jūs apgaudinėjate, nuveinat parduotuvėje mėsą gulį, tokia raudona gražiai, o parsinešat namo švitinai mėlyn.
Kame reikalo? Ir tenais tą išrado, bet nesuprasdami. Mes galim tą moksliškai padaryti. Reiškia, bet ką, gal galim taip spalvas padaryti, kad atrodys viskas labai gražu, kaip televizoriaus ekrane. Vat pasižiūrėjai žmoną, tiesiog gražuolė. Reiškia, nu, kas čia yra, reiškia visai kas tik. Va, tai vat mes galim tokius visokius, o čia yra pavyzdžiai, ką galima daryti su to pačiu paveiksliuku, o čia, reiškia, nu, čia nelabai tas projektorius gerai rodo, čia pabliškinta yra, čia pasodrinta, čia natūraliai parodyta. Reiškia, va tokia lempa, kurio yra keturi šviesos diodai, raudonas, geltonas, mėlynas ir žalias, gali daryti visokius triukus. Reiškia, su spalvom jūs galite ir interjerus, ir prekes viską apšvietinėti. Na ir mes čia dirbam dabar, vat, bandom sudominti, kaip sakiau, tą pasaulį, jeigu pasaulis susidomės, tai aš manau ir Vilnius taps žymesnis ir mūsų tada apsimokės ir visas tas komunikacijas daryti, bet aš kai nežinau, dėl ko čia turėtų tie žmonės važiuoti, tai man nelabai aišku, ar tik dėl Zapos jie čia važiuos. Nu, Zapo, aišku, labai gerai, bet jeigu jūs daug Zapų pristatysit, mes pasidarysim neįdomus. Gali būti vienas Zapo, kuris neturi jokio ryšio su mūsų šalim, bet jeigu viskas neturėt jokio ryšio, tada sakys, jūs durnymat. Tai vat reikia kažką, reikia ne tik komunikuoti, aš manau, ne tik tai, reiškia, bandyti savo tapatumą kažkaip rodyti, bet reikia bandyti kažką sukurti, kas ir kitiem būtų įdomu. Tai to aš ir visiem linkiu, jų viso to linkiu ir tikiuosi, kad mes iš tikro tapsim ne tik bažnyčių, reiškia, tiltų, ten vamžių tokių įdomių miestų, bet ir aukštų technologijų vieta. Ačiū labai išdėmesi.